Žygimantas Morkvėnas – gamtininkas, beveik dešimtmetį ūkininkaujantis Dzūkijos nacionalinio parko pakraštyje. Apie 20 hektarų ūkis driekiasi Musteikos upelio slėnyje, įsikerojusie šlapinėje, kurią maitina šaltinių ir čepkelių raisto vandenis, ekstensyviai auginami škotų hailendų veislės galvijai. Žygimanto šeimos ūkio misija – puoselėti slėnio gamtą ir prisidėti prie pamatinio ūkininko tikslo – auginti sveiką ir kokybišką maistą žmonėms. Žygimantas sako, atsisėdi ant suolelio ir matai geriausios raiškos ir didžiausios pasaulio įstrižainės televizijos ekraną, kur rodo pačią geriausią gamtos dokumentiką. Tai pagrindinis mano įkvėpimo šaltinis. Kviečiame į žvilgterėti ir jūs. Pagal profesiją esu gamtininkas, tai saugau paukščius ir biologinį įvairovę bendrai. Ir už nugaros man yra mano ūkis, kurį aš vadinu 856 orchidėjų ūkis. Tai tiek būtent orchidėjų buvo suskaičiuota pirmais metais, kada mes jau pradėjome ūkininkauti. Bet turbūt šiandien šitas ūkis man garsus yra, arba aš didžiuojasi labiausiai tuo, kad čia yra labai didelė paukščių įvairovė. Aš esu skaičiuoju, juokauju su kitais ornitologais, kad mano tas vadinamas garden list ar sodo sąrašas yra per 70 paukščių rūšių. Atsimenu, tokia buvo istorija, kad sužinojau, reiškia, kad čia yra parduodama sodyba, vis laikas svajojau Musteiko turėti sodybą. Reiškia, pamačiau namą ir pamačiau šitą pelkę, kuri tuo metu buvo beveik pilnai užaugusi krūmais, tokiais šabakštynais ir birželiais. Kaip gamtininkas pamačiau, kad čia iš tikrųjų yra vertinga, natūrali, gali būti vertinga, natūrali, tokia šlapynių atviro kraštovažio ekosistema, kurių dabar labai yra reta ir kurios labai yra nykstančios. Ir man iš karto tokia kažkokia vizija atėjo. Turbūt motivuota daugiausiai gamtos, biologinės įvairovės. Aš čia juokaudamas sakau, kad štai čia ant solelio atsisėdus yra pats didžiausios raiškos pasaulyje, didžiausios įstrižainės televizijos ekranas, kur rodo pačią geriausią gamtos dokumentiką, nes iš tiesų ypatingai anksti ryte arba vėliau vakare, tai čia būna tikras paukščių koncertas ir įvairiausių rūšių paukščių. Ir, na, čia turbūt pagrindinis mano įkvėpimo šaltinis. Mano ūkis yra Musteikos upelio slėnyje. Musteikos upelis išteka iš Čepkelių rezervato, iš Čepkelių pelkės, ir nedidelis upeliukas teka, kol jis vėliau įteka į grūdą. Tai faktiškai mano ūkis yra tiek vienoje, tiek kitoje abiejose Musteikos upelio slėnio pusėse. Jis užima 20 hektarų, kuriuos aš nuomojuosi iš valstybės, tai nėra mano nuosavybė. Ir čia šeimininkauja, arba man labiausiai padeda, tai škotų hailandų veislės galvijai. Tai šiai dienai aš turiu 12 berods galvijų. Šiaip ūkis pagal mano vertinimus, skaičiavimus gali aukti maksimum turbūt iki 20, bet sakyčiau, gal optimalu yra 16-18 galvijų, tai aš paprastai apie 16 galvijų ir laikau. Ganau aš ekstensyviai, tas ekstensyvumas vyrauja pas mane nuo pusės iki vieno sąlyginio galvijo hektare. Tai ganimo specifika yra tokia, kad jie yra žymiai lengvesni negu kiti galvijai, neužauga tokio svorio. Jie yra labai neišrankus pašarų maistui, tai visiškai nespjauna į viksvinės žalės. Dabar greičiausiai dalis turbūt yra lindę į dar likusius nendryno gabaliukus ir rupšnoja saldžiasias nendrių ūglius, labai mėgsta, ir taip pat šakelinį maistą labai mėgsta, tai vat visokie krūmai čia pasitaikantis, tai jiems yra pats delikatesas. Tai sakyčiau, galvijai sutverti tokio tipo šlapynėms. Tokia galbūt yra ir specifika. Aš stengiuosi, kiek įmanoma, turėti tokį natūralų ganimą ir nenuganyti žolės likučiai, jeigu nėra jie per tankiai suaugę, aš juos palieku taip pat žiemai, tam, kad kitais metais atskridę paukščiai turėtų tokią įvairesnę buveinę struktūrą, kurie galėtų ir pasislėpti, rasti maistą ir sukti savo lizdus, tai aš į tai orientuosiu, tai žiūriu. Pašarus aš perku, man pašarų ruoštis, tiesiog aš vienas dalykas neturiu pašaram ruoštis nei pakankamai ir tinkamos žemės, tai ir tu atitinkamai pievų, nei man paskaičiau, kad yra tiesiog neapsimoka, tai pašarus aš perku ir žiemą
galvijai gyvena irgi atviram, po atviru dangum, yra pašiūrės, bet jie gyvena po atviru dangum ir ten aš jos maitinu šienu ir šienainiu. Tai da, per žiemą tokioj saloje, reiškia, jie ten savo puikuojasi. Jeigu klasifikuot, kažkaip tai bandyti kažkokius tyrėmus įsprausti tą mano ūkį, aš suprantu, jog jisai gal, nu, toksai gal išskirtinis yra, lyginant nu, su tradiciniu knygom, tai aiškiai yra ne augalininkystės ūkis, čia neariam, neakėjam. Tai aiškiai nėra intensyviaus gyvulininkystės ūkis. Tai turbūt artimiausia klasifikacija turbūt būtų tai, ką dabar vadina pelkininkystė, arba neįkvojant ir neišnaudojant pelkės syvų iki galo, reiškia, vis tiek turėti šios kažkokią tai naudą, užaugintą, šiuo atveju, mano atveju, užaugintą mėsą, bet turbūt nemažiau svarbus yra pelkininkystės aspektas čia yra ir tame. Na, šis ūkis prisideda prie klimato kaitos mažinimo, kas galėtų atrodyti ir pakankamai kontroversiška, kadangi čia yra gyvuliai ir, kaip žinia, gyvulininkystė kelia ir daug problemų klimato kaitos atžvilgių, bet būtent laukuose ganom ir mes negalime lyginti tos gyvulininkystės, kuri yra tradicinė, yra šeriama grūdais ir kuri tikrai kelia didelės problemas, šiltnamio efektą sukeliančios dujos, skatina išsiskiria. Čia jie ganosi lauke, jie rupšnoja pelkių žolę, to skatina, reiškia, na, vėlgi šaknymasi ir didesnė šaknų sistemos, nu, vystosi šaknų sistema labiau ir įvyksta, vėlgi, mėšlas, uždaras ciklas ir tokiu būdu yra labiau absorbuojamos, reiškia, absorbuojama anglis ir dėka to spelkės. Vyksta pelkėdaros procesai, formuojasi durpė ir tokiu būdu mes turime dar ir naudą visuomenę, jog prisidedame užrakindami anglies junginius ir saugodami mūsų klimatą. Iš tikrųjų, tai meluočiau, jeigu sakyčiau, kad čia, nu, žinokit, visiškas rojus ir čia reikia tik tai smilga tarp dantų įsikandus čia sakyti ir švilpaujant lakstyti po tą ūkį, ne, sunkus darbas. Ar kartočiau? Taip, kartočiau, bet tikrai aplanko momentų, kada norisi viską mesti, rankos nusvyra, tai būna tokių momentų, bet turbūt kokiam ūkininkui nebūna. Tai, bet tiek, na, mėsos kokybė, kurią produkcija ir valgytojai, kurie valgo ir giria, jinai tą mėsą tikrai labai, nu, įkvėpia neapleisti ir ta pati. Tai ta pati bendruomenė vertina, jog čia yra pieva, daug paukščių, tas, na, irgi yra kažkaip tai svarbu. Tai aš tikrai, na, kartočiau ir daryčiau ir tikrai nesigailiu bendrai paėmus, jog tokia veikla užsiemu ir neketinu jas baigti. Taigi, Musteikos upelio slėnyje ūkininkaujama, puoselėjant su gyvenimo su gamta principus. Nors neįtikėtina, bet akivaizdu. Neįtikėtinų ir įdomių patirčių dar bus. Stebėkite agrokadem.lt naujienas portale ir socialiniuose tinkluose.